Gribūtis, pasirodo, pasaulyje yra visiškai skirtingai valgomas. Amerikoje mes pabandysime valgomas su klevų sirupu. Nes Amerikoje, man atrodo, tu gali visą šaldytuvą įpilti klevų sirupo ir viską valgyti. Ir šaldytuvą patį. Ir patį šaldytuvą į klevų sirupą. Tada, lietuviškai, paprastai nevalgysim su cukrum, gal ir nepabandysim cukrų, įdėsim į plakinį pagal tavo receptą. Gerai. Ispaniškai yra, taip, yra dešrytė, orizo, ar ne, alyvogės, itališkai yra pomidorai ir mozzarella. Okay. Keturi skrebučiai, keturi sargaun ir tada mes sakom, valgoma ar nevalgoma.